Taigi, sveiki, čia Fuksteris, pasimatome šiandien Fortnite. Kol nepradėjau, tai žiūrėtume pasakyti, kad naudotumėte kodą GAYFUKSTERS item shop'e. Aš žiauriai būsim dėkingas, jei panaudosite tą kodą. Tai kai kažką pirksite, įrašote GAYFUKSTERS, o ne prana matote GAYFUKSTERS. Man žiauriai padėsite, žiauriai jums dėkingas esu už tai, kas naudojate. Tai po kitus kitą Instagramą, @fuksteris, kažką perkate nuotrauką. Aš jūs įkelsiu ant ekranų. Tai va, dėkuoju visiems šitam žmonėm, kas apie esate ant ekranų. Ir visiems kitiems, kas neatsiuntė, bet taip, ačiū. Tai, šiandieną pamatysite, kai mes su Aidžiu, Budriu ir Akiniočiu darome milžiniškas skaibeizą danguje. Naudotume tik tais mėtomus daiktus, nes toks gaimonas buvo, tai pokit. Bet darėme skaibeizą, žiauriai buvo neįtimtos medžios. Tai galite pažiūrėti, kaip mums sekėsi ir linkims gero žiūrėjimo. Galvai. Aš turiu tik štuką, medienos, šimtą to, briksų, 200 užteks, kažiūrėjau. Gerai, aš 1500 metų turiu. Man reikėjo mums visiems būti šitokas. Taip, nieks zonai, neis greuti, suprantu. Fuksteri, tu mažiausiai tiek. Aidi. Gerai savėjom, jau. Man atrodo, jo lunkį myrė, ne, te apačioj. Kodėl jis trifto kaunę naudoja? Aik, eik pasimt. Vyrai, aš viens. O, shit! Aš max height pasiekiu. Oh my god. Aš pamiršau, kad šito galiu išgriauti viską. Tik atsargite max height. Vietas, bėgam zoną. Oh my god. Aš ne. Dramatika muzika. Dramatinė muzika. Gerai. Ai, turi tu impulsų? Aš turiu, ne, neturiu impulsų. Nebestatyk. Mačiau, kad turi. Ne, neturiu, tai. Nebairis. Tai ką, kadangi kad reikia šitas video būtų 10 minučių video. 10 minučių. Ir aš jas numes tokie, ne? Ne, mes. Ne, nemes, plus. Ne, prašau. Nebandyjai, budri. Ne, čia bus blogas dalykas, kad tu gali padaryti per visą savo living. Davai, nedarom taip. O galima? Sveiki, kiek turit klingerių? O, ačiū. Pasilėkim. O, lemba būt. Žinot, kaip būt gerai turi, tai būtų buvę. Eik, tu savo. Aš nebeturiu nieką. O jūs turit nors jiems campfire'ą? Imkit. Turiu mini. Imk šitas skin. Pak, kam tau tą campfire reikia? Nu, I'll healinsim paskutinį. Ai, what the fuck, ko aš ką tik padariu? Oi, tu namas pralaisi. Ne, užmėtysim iš dangaus granatų. Tu pažiūrėk, kiek čia tūna. Arba nusileisim tiesiog su redeploys. Aš turiu per didelę IQ, aš tiesiog outhealinsiu jos. Oh my god, nesitundai kažką. Aš žinau, kad čia nėra sniperių, bet atrodo, mane to kažkas nusnaipinu, toks jausmas. Kodėl? Įprotas tiesiog. Žinai, kaip būna. Keturi materialai su... Oh my god, tik dvim du žmonės. Oh my god. Jeigu paeisiu... Kam jūs plečiat? Nu čia aš turiu per daug mes, aš nežinu, ką su jums daryti. Ne, taupyk dalykis. Aš bijau prie tas bėg. Ne, man lagina, aš irgi... Žiūrėk, mokite. Netyčia. Oh my god. Aš nuėjau paprikolyti ir iš tikrųjų paspaudžiu. O šūs. Budričiai, ką tik vos fokseris, tai viską nesugadė. Oh my god, tu būtų matęs. Grinai šalį užėdytino. Ei, vyrai, aš pastatysiu, nes aš bėgis dam. Jis turi dependažų kažkas? Ne. Ne. Apšiai, be healo, aš tu prisirinkau klingerius. Ne, tik minu. Slurpa turi? Žiūrėk! Įste žmonės, pažiūrėkit. GG! Oh my god. Eina mušt. Dašauksim? Davai, va. Užmėsit galim. Nedamėsit. Įto numirs. Mėtom. Nedamėsit. Sprogdynat, maladėt! O, žiūrėk! Malacį. Nuokinu, čiuva, nuokinu. Nuokinai, how the hell? Kaip tu nuokinai, žmogu? Aidu, maladėt. 103 metrų. Actually, nesveiks. Oh my god. Aš turiu trim keturis tos klingerius. Suveikė. Reikia kitinį užsipilinti dabar. Ai, dėl mėti, tas būtų ne. Nu, samaišiau, ne, visu. Ai, ne, manęs visada visą naštą parėmė. Gerai, vyrai, mums dabar reikia. Užmušiu, čiuva. What the? Oh my god, ai, 17 live. Taip. Žinot, kaip mes nenugriauname būsim dabar. Aš suprantu. Reikia tiesiog baigti sprogdinti, tiesiog nelakykit. Tikras komas neužkrešins jau. Žiūrėk, ten kitas atos irgi skaibeiza. Kur? Mes turim juos eiti. O ne. Vestę. Varom. Turim eiti. What? Kas čia buvo? Nežinau, bet nenukrisk. Ne, mes tikrai tą galim pagauti. Būtų atsargiai bėg po biškį. Ne, taip greitai nes. Mes pavieniu užsistatėm. Oh my god. Matai, kai jie susitirkeisės varo. Manau, primena, buvo ta tokia OG Fortnite, kai eidavau skaibėzai, žinai, vykdau. Jau meskit. Jei, iki mūsų nedamės.
Eik į mūsų net. O ne. Neduskrido. Neduskrido. Oh my god. Bet bilai. Pulsą čia nenumečiau visų. Oh my god. Oi. Einam, kad jis... Vėlaidu, sako. Vėlaidu. Nevizonai. Aš netyčia. Vyrbičius su piramidėmas tvirtinu. Oh my god, man materialai. Ką tu tvirtini, taigi čia eina šaudyti. Ui. Jūs tiesiog džim... jie su riftais gali pasiūrėti. Ir vėl ateina, ateina į virtą. Ir vėl ateina, matot? Jau ką, išmėtum jos. Jo, jo, jo. Bet juk sprogsti viskas grus. Aš einu pasiūrėti. Oh my god, mėtikit, mėtikit, maldauju. Nedamėt. Grinai bėg, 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 bėg. Holy shit. Aš tu nelaip, wow. Nieka, nežinau, jie... Užtikrinu. Gaidys. Nedaskris. Gali, mes gali. Aš... Tuo, pa, budri. Gerai, užteks man. Vyrus man saugo šitas, nes man lagin, žinokit. Gerai, tu tiesiog nebėgiau. Kažko man ir lagina, jis man what fuck. Ką? Goals. Aš užteks. Žiūrėkit, kad nieks... Darom. Aštuonis žmonės, jebra. Aš atkėjau. Ei, einam, einam, zona taigi. Su paskutinius, aš atkėjau. Oh, shoots. Jis riftais gali... Mes žinai, su riftai esam. Aš nugriaunu šiandien. Nelabai. Tai viskas davo, mums įgrūn. Ne. Reikia mažiau vietos turėti, nes jie gali užsidriftinti. Ei, status viens. Čia pas... Turit kam farmint vieną? Ne, neturi. Pas mane. O va, pas mane. Aš dar daug turėt, aš... Kiek čia drop, what the fuck? Susprogdinai, maladėt sakniuoti. Oh my god, drop. Bando džiupendis. Heal. Yes! Slurpas! Viskas. Pažiūrėk, davėms, afigėlinį. O, vas nenumečiau. Jie status, jo, nusprogdinai. Jo, nice. Oh my god. Riftinos. O, kaip aš išsigandau. Kaip šalia. Jis su riftais gali prie pat mūsų, jeigu mum reikia. Ojojoj. Nu bet jie negali nieko paryti mums. Jeigu jie riftą randa, jie dabar tikrai užskris. Mano. O tai mums, mum negrius tas? Ne, negrius. Nieks nerado, tai gamefire. Ne. Ne, bet slurpa rado. Tai gerai. Pasiriftinam. Oh shit. Jie pataikė beveik. Nu atitinkit, čia greičiau. Jie pariftins čia. Atsargiai taigi. Nepataikė vienas. Mane leidžia. Atsargiai. Nulip. Oh my god. Ką darom? Gidom zoną, gidom zoną. Ne, mėtum zoną. Ateik čia, ateik čia. Į zoną. Kur? Nukriausit? Jo, ateik čia, greičiau. Lauk, kad eina. Nenugriau be manis. Nu, į zoną. Akiriu balsas. Viskas, kevra. Geriausiai įsidėjo ir boys. Gerai, man ten reikia dėti. Pataikiu, čia nemiriau, nes būčiau nuk... Kas laiko dinamitas? Statyk budriu. Akinio, atsargiai. Pažiūrėkit, ten kai mūsų skraido džempedų prisidėję. Oh my god. Matau zvim balai. Kla, bandau iškirsti aš vieną. Keturi žmonės, aliui, zonai, statyk. Oh my god. Oi, tu iš... Statyk. Jūs norit bildinti. Ne, nors, gal. Varyk. Ne tiek daug, mums dar gali užtrukti metų. Iš šonai. Eini dešinį. Aš dar turiu 500 metų. Tas, kad į šoną varo. Gerai, aš turiu stratą, mes turim atgildės, mes privalom. Turim. O, ne. O, aš skridau. Ką čia padarė? Kur iš akinys? Aš realiai pats... Akinys, abu akinys. Jisai mums sprogdino, jisai mums metė. Oh my god. Jisai mums sprogdino. Ne, dabar leiskitės ilgai. Aš jau nusileidu. Ne, groundą gaunam. Ne, apsimokau. Ne, mirsim zonai. Bandom kažkaip. Mėsim, tačiau. Čia visi lipa man tų džempedų. Jo, davai jau outhealing tu, budri. Oh my god. Pažiūrėj, užlipdykit, kol jie bando ant džempedų lipti. Davai. Oh my god, spragdum bando. Okay, vien slow. Oh my god. Aš apačioj, blema, esu. E, davai, čia build fightinam. Heal fightinam, ne? Mane, tik su mane, labai daug apie tai nesu keita. Aš
3. Jo, bildinkit tas. Ok. Jie vis čia bandas. High ground imti, bet aš sprogdėlau. Būdžiu, jeigu rasiu, jeigu rasiu kokį empire. Nebeturi high ground. Tu čia, kas manęs užmėtai? Oh my god! Savi sinėčiai su nevykelis. Oh my god. Mes keturi, jie du, mes galim laimėti vyrai. Dabar, dabar, dabar. Oh my god. Tokiu. Ja, ja, ja. Iškirti didelę kaip tai. Kur jie yra? Zona B. Čia, čia, čia. Ja, va čia. Mane du kartus įstikojo. Ne, laimėt turim. Ei, kušik. Aš jam padariu damage'us. Jis padėjo, jis mirė. Aš nemu, mes apačioju. Haidė, susitikti. Jis vienintelis lyko. Campfire. Bet ar ne? Jis kleis parašyta. Jis už mūsų. Oh my god, campfires. Atėti? Jis nebetai. O. Jis ant high ground'o grau ant manis. Oh my god, kodį jūs mane apstatot, aš nesprantu. Kažkuris lurpo. Oh my god. Kažkas mėto. Kažkas sprogdino. Negali būti, kai jis laimės. O ne. Aš laimėsiu. Aš padėjau gyvą. Ne! Kas su mane sprogdino? Esta, tykitės. Kažkas sprogdino. Kam tu dėti taip visus kempairus? Oh my god, jis sprogdino. Kur jis yra? Nesupantu, kas čia sprogdino. Oh my god. Besmegenis. Aš denk fukserį, tu metus turi. Rengiu. Piramidės, viską reikia. Oh my god. Oh my fucking, mes praužėm. Oh my god, ir prakišom. Kaip mes prakišom. Oh my god. Fukseris fucking debilas grindis deda, kai iš viršaus iššo. Ne, bet jis yra dalį. Oh my god, esi geras games. Jo, šis geras games. Fucking debilai nusprogdė.